А, это сейчас щита с лефта. Visų pirmiausia, tai koks tikslas šiandienos susirinkimo? Tai politinės partijos steigimas, kaip ir labai aiškus ir labai aiškiai deklaruotas buvo. Kūrėm celofano politinę partiją. Jūs esate idėjos ir sumanytojas ir dabar esame viso... Jūs kūrėte partiją? Nu, realiai kūrė partija niekada nėra. Lietuva yra tik viena žmogaus partija. O šiaip idėja partijos, kad ir jinai vienyje bendrą idėją turinčių daug žmonių, net ir įstatymas reikalauja nemažiau 2000 šito reikalo, kad būtų. Tai iš esmės, tai nebus mano partija, tai bus žmonių partija ir tikrai, aš pats ir į Seimą dabar jau priverstas eiti, nes tokia situacija ir tiesiog visiems durys atviros. Visi gali jungtis ir pagal tai, kiek žmonių susirinko, jau dabar galiu sakyti, kad pareiko. Jūs sakot, priverstas eiti į Seimą, kodėl? Na, kad seimūnai savo darbo nedirba. Tai kai nedirba seimūnai savo darbo, tada tauta ateina ir padaro jų darbą. Ir kadangi mes esam darbdavys tauta, tai mes juos ir atleidžiam iš darbo. O vis tiek, atleidimas iš darbo, tai arba perimti kažkam tą visą darbą to nevykelio ir padaryti patiem. Mes ketinam šitą ir padaryti, mes jau nebetikim. Nu, normalioji įmonė, didelioji, ateina akcininkas ir visus netinkamus darbuotojus atleidžia. Tai mes tą ir padarysim. Sakėt, kad reikia surinkti 2000 parašų steigiant partiją. Taip. Ar kiek jau turite surinkę ir kiek, sakykim, tikitės, kad šiandien bus steigėjų partijos? Dar, žinokit, matytų šiandien važiavom, tai minys oficialiai. Kiek jūs surinkite? Visas valandos tik prasideda, bet pagal tai, kad žmonės pradėjo važiuoti 4 valandom anksčiau, nei buvo paskelbtas laikas, ir įvertinus to, koks kiek žmonių jau dabar renginiai neprasidėjus, o dar turim visą dieną. Ir dabar tiksliai nežinau kiek, bet jau papkė parašų sąrašų didelė, tai net nebejoju, kad pavyks. Ta prasme, nu, vienareikšmiškai, jau dabar matom jau neprasidėjus. Kad šiandien pavyks įkurti partiją? Šiandien pavyks surinkti reikiamą kiekį žmonių ir suregistruoti, o vėliau nunešim teisingumą ministerijai ir jau jie tvirtins, ar pavyko ar ne. Tai ten nesitikim, kad bus lengvas kelias, turbūt vis tiek ten. Ir jau ką, jau mūsų, tai jau kiekvieną narį turbūt patikrins kaip narelį. Tai, žodžiu, aš net nebijau. Dabar galvojau, kad lietuviai tik tai komentaruose moka kovoti, bet pasirodo moka ir susirinkti vieną vietą ir labai džiaugiuosi rezultatu. Ko jūsų partija skirsis nuo kitų, dabar esančių Seime ir nepatekusių į Seimą? Mes vieninteliai nedarysim jokių reformų, kurias mums pasiūlė, kažkas numetė lėkštutės ir pasakė reikia ir net patys nežino, ko reikia. Iš esmės mūsų pagrindas, tauta žino, kas į kokios reformos tiko, kur yra daromos nesąmonės. Tai visus šitus dalykus, pradėtas visokias idiotiškas formas, kur ten jau važinėja, aiškina, ką vaikam daryti, čia vis tiek iškirpstis, ne kas. Tai iš esmės, nu, bet nesikeiksiu. Iš esmės visas šitas kvailystės, kur yra daromos, mes tiesiog sustabdysim ir pasižiūrėsim, kas yra padaryta ne taip. Nesakau, kad viskas per visą laiką yra padaryta blogai, bet iš esmės modelis bus toks. Nuo tam tikros datos atšaukiam bendrai įstatymus ir tegul va, tokia LGBT bendruomenė, jeigu jiem labai reikia, tegul jie atneša kokią peticiją 50 tūkstančių surinktą ir sako, mum to reikia. O dabar ateina vienas Raskevičius, jisai sako, mum reikia, kas tas mūs, kiek ten pas tą Raskevičių tų ten pabučiuotų draugelių, nu be manęs, nežinau. Sakėt, ko galbūt vat, nedarysit, kad nekeisit, o ką darysit, kokios pagrindinės, kokie tikslai, sakykime, na, kaip pakeisti Lietuvą? Tai iš esmės sakau, atšaukti daugybę suplanuotų kvailų reformų jau kartosius. Ligoninių tos visos reformos, viso švietimo reformos, iš esmės stabdyti tai, ką jie padarė. Plius labai yra daugybė įstatymų priimta prisidengiant koroną. Korona baigės, suvaržymai daug kur liko. Važiuoju irgi čia pro antstolį, užrašas, remiantis tokiom registruotis iš anksto.
Nu, prieš tai buvo tokie dalykai. Ir jie remiasi. Tai akivaizdu, kad ta korona atnešė į statyminę bazę krūvą visokiausių suvaržymų, kurie nežinia, kaip, kada, kokiu būdu gali būti prieš mus panaudoti. Ir tą patį karo policijos įstatymą, kur suteikta karo policijoje galių. O kam? Kas čia karas? Nu, aišku, jeigu mūsų taip čiulbės įmūnai, tai tas karas bus ir čia Lietuvos žemė. Jie daro viską, kad jis prasidėtų. Tam, kad kažką pakeisti, reikalingas tam tikras skaičius Seime žmonių. Kiek tikitės artimiausiuose Seimo rinkimuose iškovoti vietą į Seimą? Visas. Ne, iš tikro, kaip ten sako, išsikelk planą maksimum, įgyvendinti didelę dalį. Mūsų tikslas yra remtis ir kad galėtume turėti svarų žodį. Ir viskas, tikslas, manau, kad jau pavargo visi tų reformų rinkėjai. Yra partijų, kurios vėl balsuoja iš išskaičiavimo ir žiūrės, pas mus realiai bus pirmoji, vienintelė galbūt konservatorių partija. Nes realiai dabar konservatoriai balsuoja už LGBT, tai jie net nepriteisė taip vadintis. Sakot vis tiek, nu, ko gero realybėje nebūna taip, kad viena partija, niekokioje šalyje nėra taip, kad viena partija visas vietas užimtų. Su kuo galėtumėt eiti į koaliciją, o su kuriom partijom tikrai ne? Nu, tai mūsų yra pagrindas, vėlgi, vertybinė politika. Kad mum yra pagrindas Lietuvos simboliai, mum yra pagrindas Lietuvos vėliava, tautiškumas, visi šitie dalykai, kurios partijos judėjimai tą deklaruoja, jie visi bendražygiai. Yra toks pasakymas, mano priešo priešas mano draugas. Tai įdomu, kad mum reikės kovoti su konservatorių partija, mum patiem būnant konservatoriškų pažiūrų, na bet taip jau atsitiko. Tokios vakaruose mados. Tai įvardinti, sakykime, partijas, su kuriom dabar vat, galėtumėt sudaryti koaliciją. Oi, nežinau, dar jie, žinokit, persimainys, persidažys per tuos metus tiek kartų, kad čia kažką prognozuoti yra neįmanoma, žinokit. Tai viščiukus reikia skaičiuoti tada, kai už tą kiaušinius padėjo. Dabar net kiaušiniai nesudėti, tai ką mes čia dar bursim iš kalbų. Yra būrėjų ir taip, da mūsų. Ačiū. Prašau.